atakos pabaigoje metą Masiulis iš viršaus. Šiandien skraido Gytis Masiulis ir Džiugas Slavinskas dažnai mėgaujasi tokiais epizodais. Na va, Neptūno kontratakos. 2-4 taškai po atkovoto kamuolio. Masiulio kamuolys Masiulį. Gytis aukštai. Dabrauskas Masiulis puikiai. Klaipėdiečiams Masiulis kontratakoje iš viršaus. Neptūnas turi 2-1. O Gediminas Petrauskas turi minutės pertraukėlę. Ir susivaldė Žygimantas Skučas, turėdamas 4 pražangas, nieko nebedarė čia Masiuliui. Minutės pertraukėlę. Ir Skaikop dabar pagal pergalių skaičių jau pavijo Utenos Juventus. Jų vidurkis yra 17,5. Masiulis, 3 taškai. Turėti 7 taškų pranašumą. Gytis Masiulis pataiko iš toli. Dabrauskas pats į krepšinį žiūri, renkasi atlikti perdavimą iš toli. Pataiko Gytis Masiulis. Kaip niekad. Negali rungtyniauti Džemaras Vilsonas, negali rungtyniauti ir Simas Jasaitis. Gytis Masiulis. Gytis Labombo Masiulis. Dermisi arčiau krepšio, pulta kontakto. Gytis Masiulis pasaugojo komandos draugą, taškai įrašyti jam, o Žydrūnas Turbonas prašo pirmosios minutės per traukėlės Uostamiestyje. Neprarasti kamuolio, vėliau Grantas prašo bloką. Reikalai po krepšių, Gytis Masiulis. Ir pakovoti jau labai reikalingos pergalės, gynybinės lentelės atžvilgiu. Gytis Masiulis iš toli. Na, šiandieną 3 taškai. Klaipėdos Neptūnui krenta, 8% yra taip pat labai aukštas. Į priekį bėga Neptūnas Gytis Masiulis. Na, kokia atmosfera čia Klaipėda Švyturio arenoje. Nors ji nėra užpildyta sklidinai, bet po lentą, kalbant apie atšokinius kamuolius puolime, Deividas Gailius netiksliai Gytis Masiulis. Čia praktiškai nuo galvos nusijėmė kamuolį. Kamuolys jo rankose. Buvo padiglinta gynyba prieš Kisielių ir tai kainuoja Gytis Masiulis. Laimonas atakuoja krepšį iš toli. Kamuolys čia atsikovoja kamuolį Gytis Masiulis ir pelnom 2 taškus su pražanga. Asmeniškai stengiasi gintis Neptūnas. Gytis Masiulis atsikovoja kamuolį. Tai reiškia, kad Neptūno aukštaūgis jau dabar tikslai atvyko 2. O čia perimtas kamuolys Gytis Masiulis. Tiesiog nuostabu, kokia atmosfera Klaipėdos Švyturio arenoje. Sek visas BetSafe LKL naujienas YouTube, Facebook'e, Instagram'e.